pirmas dalykas, tai mes žinojom, su ko žaidžiam ir žinojom iš tikrųjų, kad Utenos Juventusas tikrai yra atakuojanti komanda. Paskutinė, sakykime, 5-6 rungtynės meta netoli 100 taškų. Tai ką matom ir dabar, tenka apgailestaut, kad mums nepavyko irgi sustabdyti jau, sakykime, agresyvaus puolimo. Tai aš sakyčiau, tai ir yra pagrindinė pralaimėjimo priežastis. Ar sakytumėt, kad planavo daugiau mažiau tokio žaidimo gynyboje, ar pritrūko to fiziškumo vis dėlto iš jūsų pusės? Aš sakyčiau, pritrūko, pritrūko rotacijų žmonių. Sakykim taip, pasireiškus nuovargiui kažkokiam, tai keletą centimetrų vėlavom, o tokiem žaidėjom kaip Juventus, o iš tikrųjų ar Bestas, ar Sirutavičius, ar tas Pašulskis, tikrai užtenka to kelių centimetrų laisvės, kad sakytum, išskaitytų situaciją ir sukurtų pavojingas atakas. Lieka vienos rungtynės sezone, dabar jau gali turbūt pažvelgti ir kažkiek atgal į sezoną, su kokio mintim pasitinkat tą sezono pabaigą? Na, mintis iš tikrųjų dvejopos. Galbūt mus truputį, aš nenorėčiau taip sutikti, bet gal kažkiek žaidėjus ar kažkiek užliuliavo tą tokią neblogą pradžią sezono. Bet po atkarpos 4 rungtynių, sėkmingų rungtynių, mes kritom, sakyčiau, į tokią fizinę duobę, kadangi vertėmės pagrindinai 7 žaidėjais. Tas mūsų solelis nebuvo toks, sakykim, ilgas. Po tokio fizinio sėdimo dar atsirado ir psichologinės problemos tokios, kad truputį žaidėjai vis tiek, kai pralaimėjimas seka po pralaimėjimo, truputį pradeda nepasitikėti savo jėgom, tai toks sakykim, tas banguotas mūsų buvo sezonas ir aišku, tenka apgailestaut, kad mums nepavyko dasikapstyti kitos 8 vietos, bet tikrai, manau, žiūrint gal į ateitį, iš tikrųjų pasipildžius pajėgesniais atsarginiais žaidėjais, tai ir išsaugojus, sakykim, pagrindinius, galim turėti tikrai gerą komandą.